10 minučių su Rimidų valatka Sveiki, čia Rimidas Valatka ir 10 minučių. Pirmiausia, norėčiau visus žinių radio klausytojus pasveikinti su antraja Velykų diena. Bent jau anksčiau jį būdavo skiriama Lietuvoje vaikams. Su prisikelimu visus ir tikinčios ir nelabai. Nes juk turbūt sutiksite, kad nuopolių tiek mūsų valstybėje, tiek mums asmeniškai niekada nestigo, o štai prisikelimo dvasios pertekliaus lygi ir nėra. Štai ir ką tik pasibaigusi didžioji savaitė, pažiūrė ne pačių maloniausių sutapimų, ne pačių gražiausių palyginimų. Taip jau sutapo, kad būtent trečiadienį Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas paskelbė simboliškai nuskambėjusią žinę, kad Seimo socialdemokratas Mindaugas Bastys su Rosatom ir kitais Rusijos atstovais galimai veikia prieš Lietuvos valstybę. Kaip mini evangelistas Matas, nuo didžiojo trečiadienio judas, Nuėjęs pas aukštuosius kunigus ir sužinojęs išdavystės kainą, ėmė iškoti progos išduoti jų jėzų už 30 sudabrinių. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto išvadose pažymima, kad bastys šį beitą vengė atskleisti, melavo. Ir OSATOM planus įsitvirtinti Lietuvoje buvo įtraukti ir buvę KGB darbuotojai Puidokas su Vojeika ir pastarojo artimas bičiulis verslo partneris Evgenijus Kostinas. Pastarasis, pasinaudodamas pažintimis su Baščiu, bandė priartėti prie socialdemokratų partijos vadų ir užsitikrinti premjero Butkevičiaus palankumą. Kaip rašoma valstybės saugumo departamento medžiagoje, kurį išslaptinta trečiadienį, Bašiai buvo patikėta užtikrinti Rosatom planų politinį palaikymą Lietuvoje. Gerai bent jau tai, kad Seimonariui nesisekė taip gerai kaip Judui. Rosatom planams Lietuvoje kojo pakešė du dalykai. Krymo okupacija ir tai, kad Bašiu nepavyko užtikrinti socialdemokratų užnugario. VSD medžiaga taip pat primena, kad prieš ketverius metus žiniasklaidoje pasirodžius žinioms apie Rosatom veikėjo susitikimus su Seimo pirmininku ir premjeru, Basti skundėsi, kad jį puola žiniasklaida. Savo draugėms iš Rosatom jis skundėsi nesuprantas, kaip čia išaiškėjo jo vaidmo organizuojant susitikimus. Taip pat Bastys norėjo nuslėpti Kostino dalyvavimo sustikime su tuo mečiu Seimo pirmininku Gedvilu, bet to prašė, kad Kostinas sugalvotų Baščią susipažinimo su Rosatom atstovu Mertenu istoriją. Judo ir Seimo socialdemokratų paralelė ne vienintelė iš didžiosios savaitės sutapimų, nes ir didysis ketvirtadienis Lietuvoje turėjo paralelę. Jis galėjo atrodyti beveik kaip paskutinė liberalų sądžio vakarienė. Generalinė prokurorė. Prokuratura paskelbė, kad MGVLT rėmė liberalų sąjį. Vėliau Generalinė prokuratura patikslino, kad piniginės lėšos 2016 m. pradžioje buvo pervestos į su partija susijusių viešosios įstaigos ir paramos fondos sąskaitas, o dalyšių lėšų panaudotos padengti partiniams skoloms. Generalinis prokuroras. Evaldas Pašilis Seimo pirmininkui atsiuntė prašymą leisti patraukti parlamentarą Steponavičių baudžiamojant atsakomybin. Ar gali būti pareikšti kaltinimai ir visai partijai? Ne vienas apžvalgininkas linkęs taip manyti, tad jau netolimoje ateityje Lietuvos partinė sistema gali patirti naujų stiprių sukretimų. O kad didžioji savaitė turėtų logišką užbaigimą, socialinės apsaugos ir darbo ministras valstėtis Kukuraitis pranešė, kad jie svarstys planą apmokestinti dar ir pensijas. Kuo ne pensininkų nukryžiavimas. O dabar keletas žodžių apie prisikėlimą. Neištikėjimo. Iš to paties skandalų krečiamo Seimo taško žiūrint. Paklauskime tiesiai išviesiai. Ar įmanomas Lietuvos prisikėlimas valdant valstiečiams ir socialdemokratams su buvusią Seimo narakildišene ir būsimu išvarituoju baščiu? Pirmiausia, tai prisikelimo nėra betikėjimo. Nėra tikėjimo, apskritai nėra nieko. O jei nuo dvasinių dalykų peršauktume prie tokių materialių dalykų kaip ekonomika ir krašto valdymas, tai pirmiausia, turbūt reikėtų išsiaiškinti, kodėl turime tokią padėtį. Bet ar aiškinamis? Pas mus viskas primityvinama iki absurdo. Visi chorų traukia. Darbdaviai nemoka normalių algų, o, jei jie rūpužės mokėtų, tai Lietuva neišsibėgėtų po Anglijas. Taip, yra sukčių, yra daugybė darbdavių, kuriems jų artimas visai nerūpi. Tačiau, kai kalbam apie visą šalies ekonomiką, pirmiausia, turėtume pripažinti du dalykus. Pirmas, mūsų pramonė ir verslas, kurie labai menka pridėtinę vertę. Su tekstilės siuvimo, baldu, žuvies pirštelių ir panašia pramonė nepasitaškysi. Mūsų viešajame sektorioje dirba 28 procentai visų darbą turinčių žmonių, ko nekas trečias. O juk turėtų būti nedaugiau kaip kas penktas. Ar jums niekada nekilo mintis, kam reikalingos sovietų šakinio valdymo išminčių į piršto žiedinės savivaldybės aplink miestus - Vilniaus, Alitaus, Klaipido, Šiaulių, Panevežio rajonų? Kodėl Alitaus priemiščio gyventojas reikalus tvarkyti eina į vieną valdišką namą, o Putinų gyventojas jau kitą tame pat mieste? Kodėl yra dvi tarybos du merai, du komunaliniai ūkiai? Sujunkim ir štai jums kokie 3 procentai viešojo sektoriaus trintuku mažiau. Nekylo tokia mintis. Tada toliau varykim, kad darbdaviai maišiais pinigus nuo mūsų slepi. Ne vienai valdžiai, skaitant dabartinę, tokia mintis taip pat nekylo. Naujoji valdžia analogiasi, kad jie atliko herafliui prilikstantį žygį, kad OT jau dešimt valstybinių įstaigų ir įmonių vadovų pakeitė. Na taip, valdžia gali pasigirti ir daugiau žygių. Štai vyriausybė pasiūlė keisti konstituciją, mažinant Seimo narių skaičių iki 101. Seime irgi kilo šešas keisti konstituciją ir taip įteisinti dvigubą pilietybę. Ir įregistruotas 114 parlamentarų pilietybės įstatymo pataisų projektas, kuris leistų išsaugoti Lietuvos pilietybę. Tiems žmonėms, kurie po nepriklausomybės atkūrimo išvyko į ES ir NATO šalis bei įgyjo tų šalių pilietybę. Pilietybės įstatymo papildymą rengė konservatoriai. Bet šį projektą šūkiai jau paremė visų kitų Seimo frakcijų seniūnai, taip pat Seimo pirmininkas Pranskietis ir premjeras Skvernelis. Tai reiškia, kad dar vienas Seimas nusprendė keisti tai, ką keisti jis neturi teisės. Konstitucijos 12 straipsnis, skelbinti, kad išskyrus įstatymo numatytus atvejus niekas negali būti kartu Lietuvos ir kitos valstybės pilietis. Konstitucinis teismas jau kelis kartus aiškino, kad Seimas neturi teisės keisti šios nuostatos, nes, kaip skelbia kitas Konstitucijos straipsnis 148, Dvyliktasis straipsnis apibrėžintis pilietybės reikalus gali būti keičiantis tik tautos referendumu, kaip ir kiti konstitucijos pirmojo skirsnio straipsniai. Tačiau naujais nariais rūdenį gausiai pasipildžiusiam Seimui atrodo, kad ir įstatymas, ir konstitucija yra niekas, užtat jie Seimo nariai yra viskas. Seimo entuziastai keisti konstituciją turi šalininkų. Kai kas jau net iškėlė naują patriotinį lozungą, kad Lietuva tik dėl to ir išnyks, jei tik neįteisins dvigubos pilietybės. Niekas, turbūt, net ir tie, kurie seniai jau ne Lietuvoje ir nebesirengė ją sugrįžti ne senatvėje, nenorėtų, kad Lietuva išnyktų. Todėl intencija pagerinti sąlygas ne visai pilietiškiams piliečiams labai graži. Kitas klausimas - kiek jį padės išlaikyti Lietuvos orbitoje tuos, kurie paliko Lietuvą dėl geresnio gyvenimo. Nors sunku to patikėti, o visa ilga emigracijos istorija masišką tokią galimybę atmeta iš principo, bet tarkim, kad visi žinomi emigracijos dėsniai lietuojams negalioja, todėl geros Seimo intencijos vis tiek duotų saldžių vaisių. Tačiau net ir tokiu atveju atvirų lieka klausimas, o ar galima siekti gražių ir dorų tikslų nedorų būdų. Valstybė gali ir turi reaguoti į pasikeitusias sąlygas, tačiau tik konstitucinių būdų. Šiuo, šiuo atveju keisti konstituciją reikia referendumų. Atsakydama į dar vieną konstitucijos keitimo šišą, kokiu šį Seimas yra sumanęs ne vieną ir ne du, prezidentė ragino Seimo narius gerbti konstituciją. Galėčiau paklausti tų Seimo narių, kurie mano, kad Konstitucijos galima nepaisyti. Ar jie prisiekia ant Konstitucijos, ar ant kažkokios kitokios knygos, kalbėjo Grybauskaitė. Dar greištesnis buvo vienas Konstitucijos tėvų Vytautas Landsbergis. Jeigu svarstom dvi gubą ar dvininką, Tai kodėl net 3 gubą ir 4 gubą, klausė Landsbergis ir pats savo atsako. Jeigu leisime daugiau negu vieną ir nekaip išimti, tai toliau ribos nėra. Landsbergis ragina būti nuosekliems ir sąžiningiems savo pačios partijos narius. Todėl konstitucijos keitimą entuziastams siūlo kalbėti apie įteisinamą ir įkonstitucinamą leistiną daugybinę Lietuvos pilietybę. Pasak konservatorių patriarchų. Čia jau judėjimas nėra viena kryptis, to jau prieš kerpant reikėtų dešimt siekį matuoti. Kad ir kuri pusė šį kartą nugalėtų, ar konstitucijos stabilumo, ar jos draiskalų mėgėjai, klausimo dėl Lietuvos prisikelimo akmo iš vietos vis tiek nepajudės. Jei tik Lietuvos problemą vertiname realistiškai, o ne seimuniškai, kai varomoji jėga mintis, jog visas problemas galima išspręsti konstituciją trypiant. Nei popierinis pasas, nei tapatybės kortelė, nei dviguma ar keturkba pilietybė Lietuvos neišgelbės. Tai gali padaryti tik moderni konkurencinga ekonomika, kuri neįmanoma be protingo krašto valdymo, be biurokratijos šakų visiško nugenėjimo ir racionalaus mokesčių mokėtojų pinigų naudojimo. Bet apie tai, apie racionalų valdymą, be idiotiškų draudimų ir suvaržymų piliečiams, dauguma konstitucijos keitimo entuziastų ne tik nieko neraukė, bet dargi nenori nieko ir žinoti. Ar gali įvykti prisikėlimas valstybėje, kurios vyriausybė pluoštais neša į seimą naujus draudimus piliečiams, aiškinant, ką gerti, ką valgyti, ir kai rengiamas nutarimas vyriausybėje priversti visus ligonius pirkti tik pati pigiausią vaistą. Užtaržadėjau duoti dvigubą pilietybę. Viskas kaip tame seno, sename anekdote apie beprotnami. Turime baseiną, o jei geri būsim, tai žadėjau dar ir vandens jį prileisti. Čia buvo Rimdas Valatka ir 10 minučių. Gražios Jums antrosios Velykų dienos. Atsisveikinu su Jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su žinių radiju. Jūs klausotės žinių radio.